Tai ką, brangiai, kaip aš minėjau vakar, pasidalinsiu tokią, manau, svarbę visiems temą, bent jau man jinai buvo irgi labai labai svarbi. Ir šita tema yra viena iš tokių, Harris Biblijos koledže yra visas kursas, yra netgi tokie įrašai specialūs, vadinasi, dažniausiai užduodami klausimai arba sudėtingiausi klausimai, atsakymai tiksliau, sudėtingiausius klausimus. Ir klausimas apie Jobą yra vienas iš tokių turbūt dažniausiai užduodamų. Sekantis dažniausiai užduodamas klausimas tai apie dyglį Pauliaus kūne. Ir turbūt trečias tai yra apie, kurie myrė naujam testamente. Ananija, jos apfira Ananija, teisingai iškrito. Va, tai pradėsiu šiandien dalintis apie Jobo knygą, kas buvo toje situacijoje. Iškart pasakysiu, kad daug labai įdomių dalykų. Dažniausiai, kai kalbi su žmonėm ir žmonės sako, nu tai vagi, šitonas atėjo pas Dievą ir Dievas jam pasakė ten padaryti blogai Jobui. Ir tu supranti, kad mes dėja dažnai nepasigilinam į kažkokius teiginius, kuriuos išgirdom iš kažko tai. Mes iš kažkur tai išgirdom tai, tas teiginys jisai lyg tai sutapo su kitais suvokimais mūsų prote ir mes jį priimam kaip savo nepatikrindami. Bet tiek aš jums sakau, tiek jūs išgirsit turbūt iš daugelio šaltinių, tokių, kaip pasakyti, sąžiningų pamokslininkų, patikrinkit tą žodį, kurį jūs girdit. Patikrinkit. Tai yra labai gerai. Pats Dievas davė mums mokytojus. Pats Dievas davė į bažnyčią mokytojus, apaštalus, pastorius jo, kad statydinti kūną bažnyčios. Bet tai nereiškia, kad tai anuliuoja mano asmeninį gilinimąsi į Dievo žodį. Tai nereiškia, kad tai anuliuoja mano asmeninį santykį su viešpačiu. Va šiandien, ačiū Sergėjui, labai, labai svarbu, nu, ne vieną jisai svarbų dalyką, bet aš va šitą noriu akcentuoti, paminėjau, kad svarbu ne tik girdėti Dievo žodį, ne tik klausyti, o ir girdėti, išgirsti, galim taip pasakyti. Jo, tai yra labai, labai svarbu. Aš ne vieną tokį žmogų pažįstu, kuris sako, tai aš klausau YouTube. Ir kaip ir va tas paukštelis užsideda, jo, kad aš klausau Dievo žodį. Tai reiškia, turėtų ateiti tikėjimas ir per tą tikėjimą visi tie palaiminimai iš Biblijos mano gyvenime atsiras. Bet klausyti tai nereiškia išgirsti. Be abejo, išgirsti mes sugebėsim tik tada, kai paklausysim. Bet labai svarbi va šitas eiliškumas, kada aš išgirdau iš kažkokio pamokslininko, iš kažkokio mokytojo, nebūtinai, galbūt tiesiog prakalbėjo, kaip ten ošką prakalbėjo, su šito žodžiu paskui vėlgi eiti bendrausiu šventą dvasį ir sakyti, šventoji dvasia, paaiškink, ką jisai čia kalbėjo, apie ką čia buvo kalba, man vėlgi labai patinka Sergėjus liudijimas, šiandien jisai to nepasakojo, bet tai buvo pasakyta viešai, tai aš pasidalinsiu. Jis sako, kai aš perskaičiau tą pirmą knygą Andriaus, kaip geriau melstis. Tai mano pirma reakcija buvo, nesutinku, bet dar kartą perskaitysiu. Vat labai gera pozicija. Ta prasme, kažkas užkabino, aš dar nesuprantu, mano protas šaukia, ne, čia kažkas ne taip, čia ne to. Bet įsiaiškinti, vat kas yra, kame reikalas, Tai vat grįžtant prie Jobo knygos ir prie to labai dažnai kartojamo teiginio, kad šitonas atėjo pas Dievą, Dievas jam davė kaip ir leidimą ir šitonas išėjo daryti blogų darbų. Ir vien paėmus tą teiginį, visus kitus dalykus mes damastom ir dažniausiai damastom ne kartu su šventa dvasia, bet kartu su priešu arba su mūsų nuodėminga prigimtim iš praeities. Mes kai atgimstam, jo, mūsų dvasia atgimsta, bet mūsų siela, jinai lieka tokia pat, kokia jinai buvo, jo. Kai mes atgimstam, gi veidrodėje nieko nepasikeičia. Mūsų jausmų, proto, fone irgi nieko nepasikeičia. Aš atrodo atgimęs, aš
aiškiai suvokiu, kad kažkas labai rimtai pasikeitė, bet matomi dalykai nepasikeitė, sutikit, jo? Ir kada mes bandom, ypač pačioj pradžioj, kažkaip tai pridėti prie kažkokių teiginių ištrauktų iš bažnyčios, iš Biblijos, tai dažniausiai tai bus ne į tą pusę. Todėl, kad mano protas, jisai automatiškai nepasikeičia. Mano protas tai yra mano sielos dalis, taip pat kaip ir valia, kaip ir emocijos. Ir mano siela, jinai eina šventėjimo keliu. Mes randam tokią sąvoką Naujajam Testamente. Tai jeigu mano dvasia, opa, atgimsta, pasikeičia per akimirką. Kaip Jėzus sakė, tau reikia atgimti iš aukšto. Jo? Mes atgimstam. Mums nieko nereikia daryti. Mes priimam viešpatį kaip savo išgelbėtoją ir vyksta va tas stebuklas dvasinis. Tai sielos pokytis, jis užima laiką ir jisai labai priklauso nuo mūsų pačių sutikimo eiti tuo keliu. Čia vat aš viskas apie tai, kad kiekvienas teiginys, kurį jūs išgirsit savo gyvenime, kas be kalbėtų, jį reikėtų aptarti su viešpačiu. Reikėtų paimti tą teiginį, kuris jūs užkabino. Galbūt ten daug buvo visko pasakyta, bet kažkas galbūt vienas kažkoks tai dalykas jūs užkabins. Paimti ir gilintis į tai. Viešpatė, parodyk, o kaip čia yra, o iš kur čia skaitė, iš Biblijos. Tai labai gerai, tai tegul Biblija pati save paaiškina. Paskaitykim kontekstą, paskaitykim apie ką eina kalba. Tai vat būtent tą dalyką aš šiandien pasistengsiu padaryti, pasistengsiu apšviesti, kas tas Jobas, kas ta Jobo knyga, į kokias dalis jinai išsiskirsto, kas ją parašė ir kas joje kalba. Tai yra labai labai svarbu. Jobo knyga yra labai svarbi knyga ir tuo pačiu viena labiausiai neteisingai suprastų knygų. Žmonės labai dažnai priima, kad tiesa apie Dievą yra tai, ką pasakė Jobas ir jo trys draugai. Atsimenat, jo ten buvo Jobas ir kai jam atsitiko visos tos nelaimės, pas jį atėjo trys draugai, kurie dalinosi savo supratimais, kodėl jam taip įvyko, o Jobas jiems aiškino savo supratimą, kaip yra ir labai dažnai teisinosi į jų kaltinimus. Todėl, kad visi tie trys draugai dažniausiai privesdavo prie to, kad tu pats buvai nekoks ir dėl to tau tai ištiko. Tačiau pats Dievas 42 skyriui, 7 eilutė, jūs galite tai perskaityti, paneigė šios teiginius. Tad mes turime labai tiksliai atskirti, kas iš pasakytų žodžių šioje knygoje yra tiesa, o kas ne. Suprantat, yra toksai vėlgi dar vienas teiginys, kad viskas, kas parašyta Biblijoje, yra tobula tiesa. Bet taip nėra. Ir mes turbūt, jeigu esam skaitę ir ne vieną kartą, mes atrasim daug dalykų, kurių Dievas aplamai nenorėjo, kurių Dievas ragino nedaryti, bet žmonės taip elgiasi. Jeigu eiti iš to teiginio, kad viskas, kas parašyta Biblijoje, tai yra gerai, tai yra tiesa, tai tada ką darė Dovydas, jo? Dabar ten kažkokie vyrai pasakys, o, tai va, matai, tai čia iš Biblijos. Eit žiūrėti moterų ir paskui ten išsirink kažkokią, kuri tau patiko ir eit su ją svetimauti. Ne, tai yra neigiamas pavyzdys. Jisai aprašytas Biblijoje, bet jis aprašytas kaip neigiamas pavyzdys, kuris nereikalingas, kurio nereikia daryti. Ir mes tokių pavyzdžių randam labai daug. Taip pat ir Jobo knygui mums labai svarbu išsiaiškinti, kas yra tiesa, kas yra tikroji tiesa, o kas nėra tiesa, kas neteisinga, kaip nereikėtų mąstyti. Jo, 42 skyrių, 7 eilutė, kaip aš minėjau, Dievas pats paneigė. Viešpats tarė Jelifazui Termanui, mane apėmė pyktis ant tavęs ir tavo dviejų bičiulių, du bičiuliai kalbėjo, nes nekalbėjote apie mane tiesą, nekalbėjote apie mane teisingai parašytą. Kaip mano tarnas Jobas. 42 skyrius, 7 eilutė. Tai
Jeigu mes visą knygą dabar taip gražiai supjaustysim, jo išnagrinėjus, tai pirmas, antras skyrius mes dabar paskaitysim, kad prisiminti, tai yra, galim taip pasakyti, situacijos aprašymas, kas vyko trumpai. Po to 29 skyriai nuo 3 iki 31, tai yra Jobo pokalbis su jo trim draugais. Labai daug, labai didelė masė, ta prasme, daug teksto, labai daug teiginių, labai daug pasakytų dalykų. Nuo 32 iki 37 ketvirto draugo nuomonė, kuris pačioj pradžioj nebuvo paminėtas. O pačioj pabaigoj nuo 38 iki 42 skyriaus, iš viso 42 skyriai, Dievo žodžiai Jobui ir jo draugams. Ir kaip aš minėjau, Dievas išklausęs tuos visus dalykus, sako, kad jūs neteisūs. Ne taip. Suprantat? O labai dažnai mes girdim, nu, tą frazę turbūt viena iš populiariausių. Dievas davė, Dievas atėmė. Žino tą frazę? Ta frazė žino ir pasaulis tą frazę žino. Ir labai daug daro išvadų palei savo suvokimą. Tiesiog pasimdami vieną frazę, nežiūrėdami, kas vyko, kodėl vyko, kas po to vyko. Ir daro kažkokias savo išvadas. Bet Dievas sako, Jobai, tu ne taip sakėjai, maža to. Žiūrėkit, ką Jobas pasako. Irgi kešiam antram skyriui. Jobas atsako viešpačiui. Žinau, kad tu gali viską, ką tu užsimoji, tą tu įvykdai. Kas temdo mano užmai, kalbėdamas neapgalvotai žodžiais. Iš tikrųjų kalbėjau apie tai, ko nesupratau. Iš tikrųjų kalbėjau apie tai, ko nesupratau. Apie dalykus, viršėjančius mane savo nustabumu, kurių neišmaniau. Pats Jobas tai pasako. Kada jisai išklauso viešpatį, jis pats sako, aš kalbėjau nesuvokdamas. Ir man atrodo, tai labai natūralu. Argi, nu, yra čia tokių žmonių, kurie vat, negalėtų to dalyko pasakyti apie savo praeitį. Aš asmeniškai drąsiai galiu pasakyti. Aš sakiau daug dalykų nesuvokdamas. Ir apie Dievą tame tarpe. Dar iki įtikėjimo turėjau savo nuomonę. Ir kaip pasaulietis buvau įsitikinęs, kad ta nuomonė top of the line, kaip amerikiečiai sako. Aukščiau visų. Ir kaip ten vienam filme kažkada pasakė, kad tu turi turėti savo nuomonę. Ir po to visiems įrodyti, kad tavo nuomonė yra tiksliausia. Kada aš tai išgirdau, mane toks iš tikrųjų stresas aptiko, čia aš kalbu iki įtikėjimo, jo. Aš pagalvojau, man reikia sugalvoti savo nuomonę ir įtikinti, tada dar buvo 7 milijardai žmonių žemėje. Kad mano nuomonė, man jau tada kažkoks toks įtarimas sukylo, kad, nu, mažų mažiausiai aš tingiu. Suprantat? O kitaip kiekvienas turi savo nuomonę. Suprantat? Aš apie tai, kad kiekvienas iš mūsų kažkada kalbėjome apie daugelį dalykų. Apie tai, kodėl mes gyvenam, iš kur atsirando gyvybė žemėje, koks yra Dievas, yra jisai, ar jo nėra, koks jisai yra, ką jisai daro, ar ko nedaro. Jeigu dabar, pavyzdžiui, nu, paimti vat šiandien mano suvokimas ir prieš 10 metų, netgi taip toli turbūt nereikia, prieš 5 metus, tai kažkokius dalykus Dievas jau pakoregavo. Dievas mus koreguoja, jeigu mes aišku einam paskui jį. Ta korekcija gali vykti į kitą pusę, jeigu mes pavyzdžiui atgimė iš aukšto, bet dėl kažkokių tai priežasčių, pavyzdžiui, vat vėlgi dėl tos, nu, jeigu mes paimsim, vat, mano krikščionybė dalinasi į tokius du didelius gyvenimo tarpus. 10 metų aš buvau krikščionybėj, kurioje buvo aiškinama, kad Dievas daro viską, ir gerą, ir blogą, kad viskas, kas yra gyvenime, viskas yra iš viešpatės. Ir antra dalis mano krikščionybės, šlovingoji dalis, kada paaiškėjo, kad tas pirmas teiginys yra visiškas melas, todėl kad rašte labai aiškiai parašyta, Jėzus sako, aš atėjau tam, kad duoti gyvybę ir duoti apščiai. O priešas atėjo tam, kad žudyti ir pražudyti, apgauti, žudyti, vokti, žudyti, pražudyti.
Tai paprastai vaikiška kalba kalbant, Šėtonas blogas, Dievas geras. Bet Šėtonas be to, kad jisai atėjo vok žudyti ir pražudyti, jis dar ir melo tėvas. Todėl jis sugeba taip užsukti viską, kad mes pradedam galvoti, kad o gal čia Dievas man siunčia tos visus dalykus. Ir praktiškai vienintelis argumentas, tai Jobo knyga, kur metamas kaip kozeris, kad va, matot, pas Dievą atėjo Šėtonas ir Dievas ten jo nenužudė, ten ne kažkaip sunaikino, bet leido pakenkti Jobui. Grįžtant prie to pačio teiginio, jo Dievas davė, Dievas atimė, mes matom, kad visas, ai, nu palaukit, aš žadėjau perskaityti bent jau trupučiuką atšviežinti, kas čia yra parašyta. Aš perskaitysiu bent jau 10 eilučių. Pati pradžia. Kadaise Uco šalyje gyveno žmogus vardu Jobas. Tas žmogus buvo be priekaištų ir doras, dievo baimingas, besišalinantis piktą. Jam buvo gimę 7 sūnus ir 3 dukterys. Jis turėjo 7000 avių, 3000 kupranugarių, 500 jaučių, 500 asilų ir labai didelė samdyta šeimyną. Nu, ta prasme, tarnai čia turbūt turime minį. Ta žmogus buvo labiau pasiturintis negu bet kas kitas rytuose. Jo sūnus buvo pratę kelti vaišes vieni pas kitus iš eilės ir kviesti savo 3 seseris valgyti ir gerti kartu su jais. Pasibaigus vienam vaišių dienų ratui, Jobas susikviesdavo jos pas save ir pašventindavo atsikėlęs anksti rytą ir atnašaudavos deginamąją auką už kiekvieną atskirai. Mat Jobas sakydavo sau, galbūt mano vaikai nusidėjo ir pikžodžiavo Dievui savo širdyje. Tad Jobas elgdavosi visuomet. Ta diena, kai dangiškosios būtybės suėjo tarnauti viešpatės akivaizdoje, su jais kartu atėjo Šėtonas. Kol kas aš čia sustosiu. Vat, kaip aš sakiau, pirmas, antras skyrius aprašo visą tą situaciją. Ir čia iš kiekvienos eilutės mano konspektas yra iš 4 lapų mažom raidėm. Tai aš neturiu iliuzijos, kad pavyks pasidalinti viskuo, bet aš tikiuosi sudominti jūs ir leisti sau pažiūrėti iš kito kampo, negu jūs pripratot žiūrėti. Pasigilinti, kas ten vyko toj knygoj. Kodėl ten taip įvyko? Kodėl Dievas aplamai kalbėjo su velniu? Mesgi skaitom iš pranašų. Izaijo 14 skyrius, Ezėjo 28 skyrius, ten labai aiškiai parašyta, kad velnis buvo išmestas iš dangaus. Kad kada jisai nusidėjo, jis buvo išmestas. Tai kaip jisai aplamai atėjo prieš viešpatį? Žiūrėkit, kaip įdomu. Kaip jisai turėjo teisę ateiti, jisai išmestas. Tikiuosi, aš jūs sudominau. Trupučiuką istorinių momentų. Dauguma mokslininkų mato, kad laikas, kuriame Jobas gyveno, greičiausiai buvo prieš Mozę, nes nėra nei vienos nurodytos, nėra nei vienos nuorodos į viešpatės įstatymą. Labai svarbu suvokti, kokiais laikais vyksta istorija. Kada tai įvyko? Koks supratimas apie Dievą? Yra toksai suvokimas, Haris Biblijos koledžė, aš pirmą kartą išgirdau apie tai, gal jūs girdėjot kažkada, bet yra tokia sąvoka progresuojantis apreiškimas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad suvokimas apie Dievą žmonių, kurie gyveno, pavyzdžiui, prieš ten 3000 metų, jisai skiriasi nuo gilumos apreiškimo žmonių, kurie gyveno, pavyzdžiui, prieš 1000 metų. Dėl to, kad tai yra didėjantis dalykas. Mes suprantam vis daugiau. Ir jeigu mes panagrinėtumėm bažnyčios istoriją, iš tikrųjų mes pamatytumėm tokią dinamiką, kada žmonės, pavyzdžiui, apie išgelbėjimą dar prieš kokius porą šimtų metų buvo visai kitoks supratimas. Supratimo apie gimimą iš aukšto
praktiškai nebuvo. Bet dabar praktiškai bet kokioje denominacijoje mes surandam tą dalyką. Yra suvokimas. Kažkada dar to suvokimo nebuvo. Tai vat progresuojantis apreiškimas, tai ir yra vat tas augantis suvokimas apie viešpatį. Ir vien tik tai iš to yra labai daug svarbių išvadų. Pavyzdžiui, kai mes skaitom Dovido psalmes, jo fantastinės psalmes, bet kai kurias iš jų šiandien reikia skaityti labai atsargiai. Todėl, kad Dovidas kalba apie tai, kas tik ateis. Jis svajoja apie tai, kas ateis. Jis pranašauja apie tai, kas ateis. Bet Paulius jau yra tame. Ir jis sako, jau tai yra. Jau tai įvyko. Kai mūsų nuodėmės, jo ten Dovidas rašo apie tai, kad palaiminti tie, kurių nuodėmės yra atleistos. Tai mes, mūsų nuodėmės atleistos. Senajam testamente tai buvo ilga, liūdna istorija su atnašais, kai reikėjo žinoti, ką atnešti, kada atnešti, kaip atnešti. Labai sudėtinga schema, netgi labai dievo baimingi žmonės, ta prasme, turėjo sutelkti visą dėmesį maksimaliai, kad eiti tuo keliu. Ir Dovidas, turbūt aiškiai matydamas visą tai, jo, jisai buvo dalyvis to, jisai bent jau pasiruošė statyti šventyklą, jisai sako, palaiminti žmonės, kuriems atleista. Aleliuja. O mums reikia priimti viešpatį. Atleista. Suprantate, apie ką kalbu? Tai reiškia, kada mes skaitom knygą iš Senojo testamento, viskas gerai, nereikia nieko išmesti. Kažkas bando iškreipti malonės žinę, sakydami, ai, jie ten išmeta Senąjį testamentą ir ten kalba tik tai apie mylinti Dievą. O Dievas iš tikrųjų Senam testamente parodo savo charakterį. Ne. Dievas per amžius yra tas pats. Tą mes dalyką žinom. Bet mes nesuprantam kai kurių dalykų, kas darosi Senajam testamente. Bet tai nepaneigė Jėzaus žodžių, kai jisai pasakė, kad per amžius yra tas pats. Kad jisai atėjo tam, kad duoti gyvybę. Ir jeigu mes paimsim laikotarpį iki įstatymo atsiradimo, įstatymas atsirado jau po išėjimo iš Egipto, jo? Atsimenat? Tai vat, vėlgi ta istorija, kurią šiandien Sergejus paminėjo, kai žydai ėjo per dykumą, jie priekaištavo Dievui, sakė, mes norim mėsos, čia nėra mėsos, Egipte ten buvo, ten svogūnai buvo, jie ten kažką pradeda vardinti ten ir taip toliau. Pagal įstatymą, kas turėtų būti tiem žmonėm? Yra pasiūlymų? Harakiri, japoniškai kalbam. Jo, ką šaukė fariziejai, kai Jėzus sakė, kad aš esu Dievo vaikas? Užmėtyti akmenim, taip net kalbėti negalima. O čia visa tauta sako, kur tu čia mūsų išvedėjai, kur čia tas Dievas, mums nepatinka maistas, agirdi. Ką Dievas daro? Dievas duoda maisto, Dievas duoda mėsos. Kas tai yra? Malonė, malonė. Tie, kurie tiesiog paima seną testamentą ir sako, čia viskas yra tik tai įstatymas. Ne. Didžiulis malonės laikotarpis iki įstatymo atsiradimo. Kas buvo, kai ten reikalavo vandens? Kas ten buvo, kai jie priekaištavo, kai prieš jūrą atėjo? Mes net nežinom, kas ten į Egipte vyko, tie dalykai net nevardinami. Bet mes įtariam, kas ten vyko, jo? Todėl, kad Mozė jau sakė, viskas, jau aš nebegaliu, čia tavo tauta kažkaip tvarkykis. Tai mes įtariam, kad ten buvo sudėtingai viskas. Labai sudėtingai, bet Dievas nieko nebaudė. Dievas nieko nebaudė. Tai yra malonė. Tai ką aš bandau parodyti? Aš bandau jums parodyti, kad iš tų teiginių, kuriuos jūs turit, iš tų susikloščiusių savokų, Biblija tai vadina tvirtovėmis. Tai yra mūsų įsitikinimai. Melagingi įsitikinimai. Daugelį iš jų reikia pašalinti. Todėl, kad jie trukdo tikrojo Dievo paveikslo priėmimui. Pavyzdžiui,
kažkas ten iš katedros ar iš kažkur tai sako, Dievas tave myli. Tu iškart paveikslas ten, Dievas pasakė išžudyti visus ten filistimiečius, moteris, vaikus, visus gyvūnus. Aha, aha, čia tas Dievas, jo. Iš karto viskas, nu, ta prasme, pakimba mažų mažiausiai sistema, nebesupranti, apie ką čia eina kalba. Aš jūs kviečiu įsigilinti į tos dalykus. Aš jūs kviečiu pažiūrėti į tos dalykus. Aš dabar drąsiai galiu pasakyti, kad atsakymai yra. Kad Dievas iš tikrųjų vakar, šiandien ir per amžius yra tas pats. Kad Dievas yra mylintis Dievas. Kad Dievo širdis yra laiminti žmonės. Tai yra jo noras nuo pat pradžių. Pačioj pradžioj dar vienas iš tokių teiginių, labai plačiai paplytusių, kad kada Adomas su Jėva nusidėjo, Dievas nebenorėjo su jais bendrauti. Teko girdėti tokius dalykus? Viskas, išvarė iš sodo ir nebenorėjo su jais bendrauti. Bet paskaitykite įdėmiai, kas ten parašyta. Vienas dalykas mes matom, kad jisai puikiai bendravo. Ir jisai bendravo su Kainu, kuris nužudė Avelį. Ir iš to pokalbio, kaip Kainas su juo bendravo, matosi, kad nu, mažų mažiausiai jam tai nebuvo stebuklas Dievo balsas. Jis pasakė, nu, ką žinau, iškok tu tą savo Avelį. Bet kada jam Dievas sako, tai jisai nužudytas. Kainas sako, oi, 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 jisai iškart pasidarė auką, oi, tai tu čia mane dabar visi nužudys. Ką Dievas daro? Jis jam uždeda kažkokią ten žymę kažkur tai, kad nieks jam nepadarytų blogai. Kas tai? Tai yra malonė. Kodėl Dievas išvarė iš rojaus sodo? Mums, pas mus bažnyčio kažkada kabėjo toksai paveikslas. Rojaus sodas toksai gražus, ten saulutė šviečia, ten viskas auga. Ir tokia ranka iš dangaus. Ir jie išeina, o ten tokia dykuma, ten nieko neauga. Ir taip, nu taip, baisiai atrodė vienu žodžiu tas paveikslas. Bet žinot, kada aš pradėjau gilintis į Dievo žodį, pradėjau gilintis nu, plačiau apie žemės istoriją tame tarpe, paaiškėjo, kad žemė tais laikais visa buvo labai labai palaiminta. Iki tvano mūsų žemė buvo tiesiog daug gražesnė negu dabar. Augmenyje buvo fantastinė. Ir jiems buvo ką valgyti. Tai nebuvo dikuma. Dikumų aplamai nebuvo tais laikais iki tvano. Bet kodėl Dievas juos išvarė iš sodo? Yra variantų? Sakykit. Amen. Amen. Todėl, kad ten augo amžinojo gyvenimo medis, kurių vaisių valgant žmogus gyveno amžinai. Įsivaizduokit žmogaus kančią, kuris yra polės, prie kurio dabar turi prieimą lygos, prie kurio dabar turi prieimą visokios beprotystės, nesąmonės ir jis dar gyvena amžinai. Tai yra turbūt baisiau už bet kokį baisumo filmą. Dievas pastatė arkangelą. Gerai, spręsim situaciją, bet šitą dalyką reikia apriboti. Dievas rūpinasi savo žmonėm. Taigi, aš vis prie ko einu. Aš bandau parodyti kontekstą ir pasakyti, kad labai svarbu suvokti ir eiliškumą knygų atsiradimo. Ta prasme, laikotarpis, kada tie įvykiai vyko, koks buvo suvokimas. Ir ką aš va čia neseniai perskaičiau, kad paliai mokslininkus, tai yra Biblijos tyrinėtojus, labai daug iš jų sutarė, kad Jobo knyga, jinai yra kažkur tai tarp 10 ir 12 skyriaus pradžios knygos. Ta prasme, tai yra pati pradžia. Įvyko žmonijos kritimas, žmonės išvaryti iš sodo, įvyko tvanas, bet dar nebuvo nei vienos sandoros. Kodėl labai svarbu sandora? Ir čia mes paliesim klausimą, kaip velnės išdrįso ateiti prieš Dievą.
Žiūrėkit, pačioj pradžioj, pati mūsų pirma knyga, pirmos knygos, pirmas skyrius. Kai Dievas sukūrė žmonės, ką jisai pasakė jiems? Kad visa valdžia žemėje atiduoda žmonėms. Visa valdžia virš visos kūrinijos. Virš visos kūrinijos. Ne virš kitų žmonių, ne viens virš kito, bet virš kūrinijos. Visas materialus pasaulis pavaldus žmogui. Yra nuomonių, kad Dovydas, kai tvarkėsi sodę, jam pasakyta buvo tvarkyti sodę, jo, tai jisai nesukastuvo tvarkėsi. Jisai sakydavo krūmams, kas kur turi aukti. Adomas, atsiprašau. Sakydavo, kur koks krūmas turi aukti ir nubečia jūsų apreiškimo lygmenį. Pagalvokit apie tai. Bet ką aš noriu parodyti, kad visa valdžia atiduota žmonėms buvo ir būtent šito momentu Šėtonas suprato, kad jeigu jis apgaus žmogų ir žmogus atiduos valdžią jam, tada pas Dievą bus du variantai. Arba sulaužyti savo žodį, jo, todėl kad Dievas jau atidavė visą valdžią. Jisai pats atidavė visą valdžią. Tai dabar, o valdžia perėjo ten, kur jinai neturėjo perėti. Jo, kaip aš, pavyzdžiui, palaiminu, vat, pavyzdžiui, jūs palaiminu milijonų eurų, kaip Sergejus sakė, o jūs paimat ir atiduodat kažkam tai. Aš sakau, palauk. Bet jūs man sakot, tu ką palauk? Tu man davėjai? Davėjai. Visų gero, ačiū tau aišku, bet, nu, laisvas. Panašiai ir čia įvyko. Aš netikiu, kad Dievas galėjo išleisti į Adomą su Jėva į sodą, kuriame jau vaikščiojo polės velnės. Piktas, melo tėvas, iškrypęs. Aš esu visiškai įsitikinęs, kad Šėtono kritimas įvyko va šitame momente. Kada jau buvo sukurta kūrinyje, patupdytas žmogus ir Dievas pasakė žmonėms, kad jiems atiduota visa valdžia žemėj, va čia Šėtonas pagavo momentą. Tai dabar, jeigu man pavyks apkvailinti tos žmonės, kad jie atiduotų man visą valdžią, kaip sakiau, tada Dievui belieka du variantai. Arba jisai sunaikina savo žodį, ką tai reiškia? Reiškia, kad išnyksta viskas, todėl kad žodžių viskas sukurta ir parašyta žodžių viskas laikosi. Mūsų molekulės, ta prasme, iš kurių mes sudaryti, mūsų ląstelės, mokslininkai sako, kad pats mažiausias pati savarankiška mažiausia dalelė, tai kvarkas, kuris yra vibracija, kuris yra garsas. Įsivaizduokit, koks įdomus dalykas. Kad mažų mažiausia dalelė, tai yra bangos, tai yra, galim sakyti, žodis, tai yra kažkas, kas suvibravo, kas juda. Tai reiškia, jeigu Dievas panaikina savo žodį, tai išnyksta viskas ir tame tarpe jo mylimiausias vaikas, kurį jisai padarė palei savo atvaizdą. Arba antras variantas, Dievui reikės taikyti su tą situacija. Dievas yra dvasia, bet materialiam pasauly viskas priklauso žmogui. O žmogus atidavė viską kažkam kitam. Todėl, kada Jėzus buvo gundomas dykumoj, kai velnės sakė, man duota viskas. Ne Dievo duota. Ne Dievo duota. Jis per melą iš žmogaus paėmė visą tą dalyką. Ir jam iš tikrųjų iki Jėzaus prisikėlimo priklausė tas pasaulis. Tai buvo jo pasaulis. Jis buvo nematomas valdovas. Jis taip pat yra dvasia. Jis manipuliavo žmonėm. Suprantat? Tai va dabar mes grįžtam prie Jobo knygos. Jo, jeigu tai yra pati pradžia, reiškia, kritimas jau įvyko, valdžia jau perėjo, tai reiškia, kam priklauso žemė?
Velniui priklauso žemė. Žmonės gyvena, žmonės dauginasi, jie atskirti nuo Dievo, jo, parašyta, kad jie mirė, ir mes su jumis žinom, kad jie dvasiškai mirė, fiziškai jie liko gyvi, gyvos sielos, bet jie nebegirdėjo Dievo, jie nebebendravo su jo, jų pažinimas buvo kažkoks. Vat kai mes skaitėm, kad Jobas atnašaudavo aukas, tai parašyta jisai sakydavo pats sau. Nu, aš taip įsivaizduoju, kad Dievui dabar reikėtų vat kažką tai atnešti ir turbūt vat taip turėtų būti. Ar yra čia tokių, kurie panašiai darė? Man atrodo, reikėtų žvakę uždegti. Reikėtų vat tą paveiksliuką nupirkti, vat ten pakabinti. Mašinoj svarbu irgi, vat, jo. Pasaga irgi labai gerai ant mašinos vat, padeda. Nu, man taip atrodo. Nu, negaligi, nu, žmonės sako, nu, kažkaip turėtų pagelbėti. Vat kažkas iš tos srities. Maždaug įsivaizduoju, kad kažkas vat apie tai. Aš taip suprantu, kad mes laiko, jo, jau, aš visus tos dalykus bandau dabar pasakyti. Mes palei punktus paskui turėtume viską eiti, bet jeigu bus dar laiko. Bet būtinai tą temą kalbėsime daugiau. Bet mano pagrindinė žinia vat šio pranešimo, įsigilinkit. Skirkit tam laiko. Aš visai neseniai čia skaičiau kitokį vertimą Biblijos, nu, ta prasme, vieną iš vertimų. Ir man labai patiko, kad ten viename iš Pauliaus laiškų rašoma, padaryk Jėzų vieninteliu tavo gyvenimo šaltiniu. Ne Jėzus plius, bet vienintelį. Jėzus sako, nesirūpinkite maistu, fiziniu maistu, bet rūpinkitės maistu į amžinybę. Vat šitoj vietoj susirūpinti. Tai vat tai yra maistas amžinybei. Besigilindami į šitą istoriją ir aš meldžiuosi, kad jūs gausit tą apreiškimą apie tai, apie Dievo meilę šitoj situacijai, tai jūs išlaisvins. Jūs pažinsite tiesą ir ji jūs išlaisvins. Nepakanka tik išgirsti tiesą. Vėlgi, vienas iš pavyzdžių išgydymas. Žmonės sako, aš klausiau tą pamokslą apie išgydymą, neveikia. Ką aš turėjau pradžioj omeny? Nėra jokio kaltinimo. Tiesiog, jeigu neveikia tai, kas padaryta Biblijoje, tai nereiškia, kad Biblija neveikia. Tai reiškia, kad man reikia dar pridėti daugiau pastangų. Vat kaip šiandien Sergejus kalbėjo, tie klodai jų belekiek. Atsimenat, Paulius Efesiečiams meldžiasi, aš meldžiuosi, kad jūs suvoktumėt, kokie klodai yra paslėpti jumise. Aš meldžiuosi, kad jūs suvoktumėt. Ta prasme, klodai yra. Visos tos brangenybės yra. Bet religija ir melo tėvas mus stumia į tą pusę, kad mes maldautumėm tų visų dovanų. Kad mes maldautumėm visų tų palaiminimų. O Paulius sako, kad iš tikrųjų viskas yra. Tik tai gilinkimės. Mums duota viena iš mūsų sielos dalių didelių, tai yra valia. Ir kažkas sako, o kam ta valia? Viskas per malonę. Viskas, darai beleką ir Dievas tave laimina. Tai vat valia, vat tam reikalinga, kada aš skaitau kažką tai ir matau, kad mano gyvenime ne tai. Tai aš galiu savo valios dėka pridėti pastangų, įsigręžti tai. Žinot, būna skirtingi gruntai, nežinau, kas kiek susidūrė su tom, gal vyrai daugiau. Būna ten durpės, tu tiesiog ten ir iškasi viską. Bet būna molis, būna dar olėti gruntai. Bet pro jos reikia praeiti, todėl kad ten yra. Ir šitie gruntai ne Dievo sugalvoti. Tai yra būtent mūsų širdžių dirva. Nuodėmė, jinai mūsų širdį padaro labai akmeningą. Ir labai dažnai mums reikia prasibrauti, ne tai, kad Dievas ten kažkur pastoviai slepiasi, nu tu mane paieškok. Aš jį radau, jisai vėl čia žinot. Ne, jokių būdų. Ieškojimas tai reiškia per savo širdies va tos visus kažkokius trukdžius, per va tas akmeningas dirvas prasibrauti, prasimušti.
Todėl, kad Dievas daro dar daugiau, kad jūs tai padarytumėt. Ir mano pagrindinė žinia, kad jūs susidomėtumėt va šitą visą istoriją ir įsigilintumėt ir gautumėt tą apreiškimą. Taigi, vat, ką aš minėjau apie situaciją rojaus sode, dabar mes grįžtam prie istorijos su Jobu ir dabar jau ateina supratimas, kodėl velnės atėjo Dievo akivaizdon. Žemė jo, žmonės jo, nors jis bijo, jis atėjo ir sako, o kodėl tu jį apsukai ratu? Jis ateina su priekaištu Dievui. Mano, tai yra mano. O tu, Dievui, Šėtonas sako, jį laimini. Žiūrit, kaip įdomiai. Ta prasme, Dievas, vėlgi mes grįžtam prie to, kad Dievo širdis laiminti žmogų. Jis ieško būdų, kaip laiminti. Išeina, kad jis netgi nelegaliai laimina. Kodėl nelegaliai? Nėra sandoros. Jūs niekada negalvojot, kam Dievas pastovė ateidavo su pasiūlymu, sudarykim sandorą. Nu, vėliau mes paskui matom jo. Ateina pas Abraomą jo. Palaukit, kaip sandora? Nu, įsivaizduokit, pat jūs ateina kažkoks užsakovas, nežinau, kiek iš jūsų turi verslų. Jis sako, sudarykim sandorą. Aš tau viską apmoku, aš tau viską atvežu, viską padarau už tave ir sumoku tau už visus tos darbus. Tu sakai, nu davai. Bet pas mūsų gyvenime nebūna tokių variantų, jo? Mes džiaugiamės, kada kažkas sako, tu padaryk, aš tau sumokėsiu. Ir mes jau sakom, aleliuja, amen, aš padarysiu, tu man tik tai sumokėk. O tai mėgsta padaryti padariau, bet sumokėti kažkaip neišeina. O čia paprastai kalbant mūsų šiuolaikinė kalba, aš tau padarysiu tą, ir aš tau dar už viską sumokėsiu. Aš galvoju, Dieve, kam tu, nu, ta prasme, kas čia per pasiūlymai tokie, iš ko, kam jų reikia? Nu, nori laimink, tugi Dievas jo, vat iš tos vėlgi krikščionybės, kur aiškinama, kad Dievas daro belia ką, kad Dievas nori laimina, nori ten mirti duoda ten ir taip toliau, tai iš tos teorijos tada Dievui nereikėtų sandoros. Jisai tiesiog nori nelaimina, kom jis vadovaujasi, ką jis ten daro, nieko nesuprasi, bet ta prasme, ką nori, tą daro. Bet Dievas nėra toks. Tam, kad laiminti, jam reikalinga sandora. Jis ateina ir sako, ar sutinki tą, ne, aš tave laiminsiu. Ta nesako, ne, nenoriu, ne, eik, gerai. Regina, ar sutinki, aš ta, va, va, yra žmogus. Ir jūs, toj sekundė. Jo, Raimondai, ar nori tave laiminti? Raimondai sako, jo, noriu. Amen. Viskas. Dievas pradeda laiminti. Atsimenat Abraomas? Jisai paskui vėliau, nors jisai darė baisių dalykų, jo, jisai sakė, šita žmona, ne, čia ne mano žmona, pasimkit. Įsivaizduojat? Nu, mažų mažiausiai, nu, kažkas blogaus turėtų tam žmogui atsitikti. Bet Dievas ištraukė žmoną švariai, duoda per galvą faraonui ir dar palaimina Abraomą. Abraomui paskui dašylo tą visą schemą. Ir kai jie su Lotu jau stovėjo prie žemę, Abraomas sako, rinkis kokią nori, aš palaimintas. Aš galiu eiti į dykumą ir jeigu ten mes žiūrėsim istoriją, ten iš tikrųjų labai įdomiai. Ta žemė, kurią Lotas išsirinko, jinai buvo labai derlinga ir ten labai daug kas augo. O ta, kuri liko Abraomui, ten kaip pavyzdį duota, kad žolė augdavo maždaug, vat, kur kolona vienas pukas žolės, sekantis pukas maždaug tame kampe ir vat tokiais atstumais. Ta prasme, žolės reikėjo paieškoti. Bet Abraomas jau suvokęs tos dalykus, gavęs apreiškimą, jisai sako, nežinau, tai yra jau dabar Dievo problema ir jis kažkaip tai darys. Ir mes matom, kad jisai toliau dauginusi jo ten visą, ką jisai turėjo ir jisai paskui penkiems karaliams davė į galvą, ten ir pati Lotą paskui ištraukė ten ir panašiai. Klausimas. Nėra sandoros. Kai mes gaunam sandorą, jau vėliau jo, jau kai buvo įstatymas ir ten buvo pasakyta, ką daryti. Žmogus daro, kas jam pasakyta Dievo, ką daryti.
tai iškviečia tam tikrus veiksmus. Žmogus daro, ką jam nereikia daryti, tai irgi iškviečia tam tikrus veiksmus. Tai yra įstatyminiai santykiai. Čia nėra nei vieno santykio, ką aš bandau parodyti, nei vienos sandoros nėra. Ir Jobo supratimas apie Dievą yra nulio lygmenį. Jis kažką suvokia, kaip kiekvienas iš mūsų, čia jau mūsų sąžinės klausimas. Nu, ta prasme, kad Dievas ieškojo ką laiminti, panašu, kad tai atkreipė jo dėmesį. Jo, parašyta jau pas pranašus mes skaitom, kad Dievas sako, aš apgaubiu žemę, žiūriu ir ieškau žmogaus. Jo, čia vėlgi Senojo testamento istorija, kai dar Jėzaus aukos nėra, tai jo, Dievas ieško, tai galbūt jūs visiškai teisi, kad būtent tai atkreipė Dievo dėmesį. Ta prasme, gal, jo, jeigu žiūrėti palei vat, gyvenimo laikotarpius, tai iš tikrųjų ten yra daug tokių įdomių momentų, kad kadangi žmonės labai ilgai gyveno pačioj pradžioj, tai daugas tiesiog buvo perduodama iš lūpų į lūpas. Ir tai natūraliai pereidavo. Taip. Taip, tas suvokimas buvo apie aukas. Bet koks yra Dievas, jo, va to suvokimo mes nerandam nei vieno kažkokio tai užuomenos apie tai. Koks buvo velnės, pavyzdžiui? Tos užuomenos mes irgi nerandam, kad pavyzdžiui, kad yra priešas, kuris atėjo vok žudyti ir pražudyti. Jėzus mums atveria paveikslą. Jėzus mums parodo, kas yra žmonių priešas. Jo? Ir koks yra jis pats. Dievas, jo, jisai mus pademonstravo. Jobas šito suvokimo neturėjo. Tai va, kiek mes turim laiko? 10 minučių mes dar turim. Gerai. Atsirado, kad Dievas pats atėjo į Adomą ir iš to žmogui suprato, kad tai yra gerai. O? Kad Dievas nesakė, davai man kokį tada gausi. Taip, čia kaip ir minėjom, kad iš pačių žmogus, čia jau žmogus buvo supratimas. Labai gerai, kad kyla diskusija, labai gerai, ta prasme, pratesim ją būtinai. Ir reiškia, jau kažkiek aš pasiekiau savo tikslą, kad aš jūs sudominau, tai yra labai gerai, bet labai svarbus momentas. Aš noriu jums parodyti, kad Jobo paveikslas ir mūsų paveikslas, mūsų, vat, Naujo Testamento tikinčiųjų, tai yra visiškai nepanašus paveikslai. Visiškai nepanašus paveikslai. Todėl, kai žmogus sako, kad aš skaitau Naująjį Testamentą per Jobo akinius, tai visiškai nepriimtina. Tai visiškai nepriimtina. Ta prasme, negalima taip daryti. Reikia daryti visiškai atvirkščiai. Pro Naujojo Testamento akinius skaityti visą Senąjį Testamentą, tai yra labai svarbu, įsiaiškinti, įsigilinti, bet suvokiant, kas aš esu, kur aš esu ir kas man atsitiko. Dar vienas svarbus dalykas, kurį reikėtų paminėti, toksai bendro pobūdžio. Vėlgi yra žmonės, kurie nu, labai pasiliko Jobo istorijoje ir toje istorijoje gyvena dešimtmečius. Ir sako, va, aš gyvenu, va, kaip Jobas, va, Dievas iš mane ten viską atėmė, ir aš visas raupsotas, ir ten vaikų nebeturiu, ten ir taip toliau, ir taip toliau. Aš noriu pasakyti vieną faktą, dėl kurio vėlgi daugelis Biblijos tyrinėtojų sutaria, kad visa šita istorija, jo, reiškia, antram skyriui istorija prasidėjo, pirmam skyriui jau jinai prasidėjo, kai iš Jobo viskas buvo atimta. Ir 40 maždaug skyriui, 42, jinai pasibaigė tą istoriją.
Tai vat tos istorijos laikotarpis realiam laike maždaug 8-9 mėnesiai. Tai ne dešimtmečiai, tai netgi ne kažkiek metų, tai maždaug apie metus, maždaug 8-9 mėnesiai. Tai irgi labai svarbu yra suvokti, kad kas tame pasilieka labai labai ilgai, jo, kažkas tame gyvena ir bando teologiją iš to visą kažkokią tai išgauti. Tai, nu, neteisingų kelių einam. Reikėtų vėl sugrįžti prie Jėzaus aukos, pirmiausia, pirmiausia, visada. Ir tik tai per Jėzaus auką, tik tai per Jėzaus, iš Jėzaus perspektyvos pažiūrėti į visus šitos klausimus, pažiūrėti į visas tas situacijas. Aš minėjau pačioj pradžioj, kad Jobas knygos pabaigoj, kai išklausė Dievo kalbą, pats atgailavo ir pats pasakė, kad aš kalbėjau apie tave nesuprasdamas, nežinodamas tave. Kiti žodžiai sako, nu, tas pats Jobas sako, kad aš kažką apie tave sumaniau, bet dabar aš matau, koks tu esi. Reiškia, jis pats apie tai kalba, kad jo, jisai turbūt turėjo kažkokį tai suvokimą apie aukas, kažkas jam dėjo ten iš Adomo, ten iš kitų gal, iš to pačio Nojaus, dar iš kažko tai. Bet dabar jisai sako, aš pamačiau, kaip yra. Ir jisai, nu, atsiprašo už savo žodžius. Bet iki to, nuseklų žmonės paskaičiavo, kad Jobas apkaltino Dievą 74 kartus. Jobas apkaltino Dievą 74 kartus. Neikim Jobo keliu. Aš raginu visus, kurie čia, kurie ten, neikim Jobo keliu. Mes turim tokią didžiulę malonę. Mes turim Jėzaus auką. Tai yra kertinis akmuo. Mes negalim aklai imti naują seną testamentą, sumaišyti ir bandyti suprasti. Deja, aš ilgai valgiau tą maistą ir girdėjau nemažai pamokslų, kai iš tikrųjų imama iš naujojo testamento, bet po to bandoma sujungti su senojo testamentu ir va tą mišinį duoti žmonėms. Ir vis kažkaip nesueina, virš kažkaip nesulimpa, virš kažkokie rezultatai netokie, kurių mes norėtumėm. Tai va to negalima daryti. Esminis skirtumas, kad senajam testamente visi žmonės, visi be išimties, nebuvo gimę iš aukšto. Jie neturėjo galimybės bendrausių šventą dvasę. Pranašai išimtis, bet pas kurio šventoji dvasė ateidavo ir išeidavo. Jeigu naujam testamente mes sakom, šventoji dvasė ateik, šventoji dvasė ateik, šventoji dvasė ateik, ir šitoj patalpoj visi gimė iš aukšto, būkite atsargus, čia kažkas ne taip. Šventoji dvasė atėjo. Šventoji dvasė jau yra. Aš galiu jos nejausti, aš galiu galbūt dar nemokėti jos girdėti, bet tai nereiškia, kad jos nėra. Deja, Dievas labai dažnai ir priverstas tylėti, kai jisai man jau davė viską, o aš sakau, duok. Dievas sako, nu iš kitos pusės, nu vėl skaitai Bibliją, tai daviau. Taip Dievas pamilo pasaulį, kad atidavė. Aplamai visa meilės intencija, dieviškosios meilės intencija, tai yra duoti. Mes va jau šiandien paminėjom ir senąjį testamentą, kai Abraomas buvo laiminamas, ir Nojus buvo laiminamas, ir Jobas buvo laiminamas Dievo. Ne už ką, ta prasme, gal jisai turėjo kažkokį supratimą apie aukas, apie viską, jisai ieškojo to teisėtumo, jisai parašyta, jisai norėjo būti, va, bėgo nuo pykto parašyta. Bet Dievo palaiminimas buvo iš jo širdies. Dievo nereikia priversti duoti. Suprantat? Va čia labai svarbu, kad ateitų mūsų suvokimas. Kad Dievas mus laimina ne dėl to, kad mes jam paukojom, kai kažkas mokina, va, dabar atneškit tokią auką, kad Dievas visgi jūs pagaliau palaimintų. Melas. Dievas jūs myli. Sutikit. Priimkit. Jeigu Dievas jūs ragina atnešti auką, tai tik tai dėl to, kad per tai jūs palaiminti dar daugiau. Davimas tai yra įrankis, per kurį Dievas laimina mūsų pačius. Nu pagalvokit, nu jam neįdomu, nu kam jam mano dešimtinė?
Nu mažų mažiausiai tai jokingi pinigai, palyginus su amžinybė. Nu taigi, nu jokų cirkas. Bet ne, va čia kažkas tai. Kam tas mechanizmas, kad mane palaimintų? Yra dvasiniai dėsniai, kurios mums reikia labai aiškiai suvokti ir šventoji dvasia labai nori, kad mes juos suvoktumėm. Kad juos paleisti mūsų gyvenimuose. Žinot, vat kaip elektra, jo? Mes dabar visi žinom, kad yra elektra. Mes žinom, va, mes galiu sukabinti lemputės, bet jeigu aš pažeisiu dėsnius, kaip teka elektra, nu nedegs elektra. Ne dėl to, kad ten elektros tiekimo kompanija kažkokia priešiškai nusiteikusi, ar kažkokia pikta. Jie sako, mes atvedėme iki jūsų namų. Aš sakau, nu man nedega. Nu jie sako, ne, pas jūs laidai mediniai. Nu neteka. Nu nieko asmeniško, tiesiog neteka. Suprantat? Vat taip yra dvasiniam pasaulyje, yra dvasiniai dėsniai, kuriuos Dievas nori aktyvuoti mūsų gyvenimuose. Kuriuos Dievas nori, kad mums atneštų dar daugiau palaiminimų. Tai yra jo širdis. Jisai mums atidavė viską. Jis atidavė pats save. Jis išsprendė klausimą su nuodėme. Nebežiūrėkit į nuodėme. Žiūrėkim visi kartu į viešpatį. Atviru veidu, besikeisdami jo atvaizdą. Amen.